kaip skruzdėlinė, judesys didelis. Vieni tą daro, kiti tą daro. Taip dirba Vilniaus restoranas Grei, ruošdamas įmantrias vakarienės 200 žmonių. Patirtis, ES investicijos ir pirmin su dar didesniais užmojais. Invega priėmė sprendimą suteikti 600 tūkstančių eurų garantiją už 750 tūkstančių eurų paskolą. Dėka to, sakykime, dėka Invegos garantijos įmonė galėjo pasiskolinti. Negana to, jai dar buvo kompensuota virš 11 tūkstančių eurų garantijos atlyginimo mokesčio. Lengva nebuvo, nes sėdė atsipūtę verslininkai ir dabar. Aišku, pradžia buvo sunki. Mes kasdieną, kiekvieną mielą dieną turime sukti galvą, kaip pritraukti žmonių, kaip išlikti patraukliais. Gal todėl verčiančius realybę savo svajonės verslininkus ir lydi sėkmė. Įmonė yra numačius plėtrą. Ir vėlgi galbūt Invega suvaidins tame nemenką vaidmenį.